su jumis kanalas Vienas ant Vieno, aš Raimis, ir šiandien kaip visi gavau dar porą siuntinių. Ir ką, visus linkus įdėsiu aprašymuose, kainas mėtysiu kažkur čia viršui iš šono. Kaip visada, pirma kaina bus tiek, kiek įmalo prekė, o antra kaina tiek, kiek galima nusiderėti pas pardavėją, arba surasti na, kažkur pigiau, kažkokiu būdu. Ir visas foto bus va čia va kažkur iš šono, jeigu jį reikės. Čia va vienas tiesiog vat ilgai keliavęs siuntinys, 7 savaitės, jį galbūt tiesiog atsidarysiu ir nieko nepridėsiu, kaip ir, nu, jokios kategorijos savo. Na ką, gerai, tai vat pirmas siuntinys, ir bus Orbis, na, atsidarysim, pažiūrėsim. Taigi, šitą jau porą išbirėjo. Čia jie pažymėti kaip, tam toy guns. Ta prasme, jie skirti būtent šautuvai. Tam tokiam specialiam vandeniu. Nu, jis tai šaudo kaip ne su vandeniu, o būtent su šitais orbizai. Juos reikia, na, kaip pamirgyti vandenį, jog jie prisirptų. Ir su jais šaudo. Aš užsakinėjau čia berods 10 tūkstančių, būtent dėl grožio kažkur kažką, na, kokį vazoną ar dar kažką, kažkaip pagražinti. Na, tai va, tokie va dalykėliai. Ir ką, žiūrim tada kas toliau. Šitas siuntinys keliavo šias savaites. Čia yra Vipers. Ir kam jie skirti? Jie skirti, gal aš atidarysiu ir tada jau pakalbėsim. Tai keliavo taip sakiau šias savaitės, neregistruotų paštų. Ir tai yra tokios tabletės. Tai pakelis pas mus yra tušis. Tai kam jie skirti? Čia yra tabletės, būtent iš kurių gaminamas langų valymo tas skystis. Viena tabletė sumaišyti reikia su 4 litrų vandens ir viena tabletė. Ir čia yra 6 vietai. Kaip jie veiks, net neįsivaizduoju. Iš tikrųjų, atsiliepimai buvo neblogi ir žiūrėsim. Pažymėta, jog gerai, na, nuvalo būtent tas visas nuosėdas ir jog ne ką blogesnis nei tie paprasti vasariniai skysčiai. Aišku, jisai nėra neveikia prie minusinės temperatūros. Ir vat matome, kad čia parašyta koncentratas. 4 litrų vandens. Na, ir vat tas dalykėlis taip pat yra. Kainavo nelabai daug, apie eurą ir kopeikom. My evidence you once really cared. I'm reaching for a hand to pull me up, up. One open to an everlasting love. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you into tomorrow.
Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms I'm drowning in. In the open-ended love we're making, girl. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow. Hello, what's up? Daiktas, kuris vadinas kaip Cleaning Supplies. Čia greičiausiai keliavo 4 savaitės. Greičiausiai bus mano tokia kaip nešluota, bet na, langams skirtas valytuvas. Taigi, pakelis tušas. Ir žiūrim, ką aš. Spokuoti galėtų neblogai. Plenkės nepadėlėjo. Ir ką, va toks dalykėlis. Aišku, iš karto aš būtum su tom tabletėm. Ir va, su šito šepečiu valymo įdėsiu video, kai montuosiu, kai jau panaudosiu ir būtent kaip jį veikia ir ar geras ir kokybiškas daiktas. Taigi, šitas daiktas turėtų būti iš mikrofibros, nors kaip šitas teisybės velnį žinom. Čia yra valytuvas iš nu, būtent mašinos lango iš priekio arba visų sunkiai pasikimų vietų. Taigi, bandysime tada uždėti iš karto. Na, va, gavom va tokią vat konstruktorių. Ir va tokią vat rankinėlę. Esmė kame, jog jisai turėtų sukinėtis. Ir tada dabar pažiūrėsiu, kaip čia uždėti. Nu, tokia vat šepetė, kuris sukasi, va tai va. Na, jeigu žinot, ten primašinus būtent tą priekinį stiklą, išvalyti prie pat tos panelės yra ganėtinai sunku. O su tokiu šepečiu jūs galite tiek taip va pasiekti ir va tai va pravalyti. Manau, dalykas neblogas, kainavo taip pat 2 eurų. Ir pažiūrėsim jau, kaip visai veiks man automobilį. My evidence you once really cared. I'm reaching for a hand to pull me up, up. One open to an everlasting love. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my. Pats šepetys padarytas iš plasmasės. Plasmasė, nu, nesmirda, bet nėrninčiau tokia labai tvirta. Bet jeigu su jie nieko nedaužysi, tai manau, atitarnaus kurį laiką. Bet jeigu šitas sukimas, irgi atrodo neblogai. Gerai, tai ką, šiandien tiek.